iki galo. Nepavyksta pataikyti Kosarevai iš puikios padėties. Na, čia Černeckytė. Užsikirtęs yra Seb taikiklis iš toli. Čia palieka Seb Donskichytė be priežiūros. Ir čia trys taškai su pražanga. Kosareva nori žaisti 2-2. Čia Donskichytė iš karto tai užuodusi su agresyvina gynyba ir pasiema 9 rezultatyvų perdavimą, atlikdama perdavimą nuo žemės Černeckytei. Iki tol čia Donskichytė į kraštą Paliulytė ir Paliulytė dar pataiko tritaškį su pražanga. Čia Paliulytė atiduoda perdavimą Tamutytė ir dar 2 taškai. Čia Pereira Dijas atžaidžia Tambergą, dar 2 taškai. Čia Černeckytė meta ir nepataiko, kamuolį atkovoja Grinkevičiūtė. Čia iš toli Paliulytė po stebeko pataiko 3-taškį metimą. Pereira Dijas pelno dar 2 taškus. Akivaizdžiai matosi, kad šiandien kur kas sunkiau puolime yra Estams. Klaipėdos Neptūno komandos gynyba tai ne LCC ekipos. Vėlgi pick and rollas. Sprūsta kamuolys Kosareva iš rankų. Reikia skubėti. Kosareva čia dabar apžaidžia. Baltijos čempionate kol kas taškų nėra pelniusi. Rungtyniaujant su užsienio komandomis. Rasti patirties daug turinčių žaidėjų pavardžių. Kas liečia Lietuvos komandas, tai neginčiamai Andra Gabalytė yra labiausiai patyrusi. Čia blokas ir gauna Černeckytė. Donskichytė čia greitajame polime ir vėl randa Ligitą Tamutytę po krepšiu. Veržiasi baudos aikštelė ir čia bereikalingas perdavimas. Galėjo pati užbaigti ataką Kosareva ir iš karto Klaipėdos Neptūnas to pasinaudodamas pelno 2 taškus. Ir čia Sep šiandien pristabdyta. O jos perdavimas Griunman yra labai tikslus ir savalaikis. Savo pirmąją ataką Kosareva. Sep. Čia Sep, 2 taškai su pražanga. Tamberg ir Mölder. Talino komandoje pradeda 3-ąjį kėlinį. Čia atsako 2 taškai su pražanga ir Ligita Tamutytė. Na, vienintelė krepšininkė turinti 3 pražangas yra Tamberg. Nenuostabu, sunkus darbas šiandieną jai po krepšiais tenka galinėtis su fiziškai stipresne Neptūno priekinė linija. Čia Ligita Tamutytė tęsia savo galingą pasirodymą šiandien.